Tony Sports. Viskas krepšiniui. You like boxes? No, no, no. You're down! Ah! I better pull up one more. Woo! Šis mes paėmus, mes jos pamiršime turbūt. Ir tai yra tik tai smulkinimas. Ir geriausia, ką mes prisiminsime, kai mes galbūt geriausias momentas, kai mes tikrai žaidėme, kai mes kovojame. Ir šiandien buvo labai svarbios rungtynės, ne ką mažiau nei vakar. Mes parodom labai gerą koncentraciją. Visi žaidėjai suprato po pirmos pusės, kad darbas dar nepadarytas. Ir mes nesekundį nepalaidavom. Galbūt jie pradžiui gavo kelis greitus metimus, galbūt truputį bandė išmušlumis iš aikštės, visų aikštės gynybą. Bet mes vėl radom kelių ir neleidom jiems net pagalvoti, kad jie gali kažką tai padaryti šiandien. Galbūt trenerį dalį rungtynių Dominiko galvoja ir apie rytojaus rungtynės. Ar galėtų? Nežinau, galbūt. Turbūt. Mes nenorėjom rytojaus, mes rytoj norėjom nueiti prie pasienio. Tai kokia rytoj programa paruošėt? Aš galvoju, kad turbūt pasienas bus įtrauktas. Jums, visi gerbėmėjai, aš pasiaukosiu be jūsų. Tendri, kokios jums asmeniškai patirties suteikė šitas kvalifikacinis olimpinis turnyras čia, Venezuelaje? Patirties tokia, kad kaip bebūtų, kas bevyktų, yra labai svarbu išlaikyti tvirtybę, išlaikyti vienybę. Vidų yra labai svarbu. Todėl, kad yra visokių faktorių, kurie veikia iš išorės, objektyvių, subjektyvių. Ir jeigu tu nori būti stiprus ir tu nori praeiti šitą turnyrą, tai visą, kas negerai, viduje tu turi palikti. Atvažiuojant į šitą turnyrą, tu negali šitą atsivežti. Man norėka 20 dienų, kaip dabar bus dėkome. Likus laikės, kaip jaunas. Tikiuosi laimingai parskrisime, mes turim planą, duokite truputį pasidžiaugti, mes turim planą, mes grįšime, mes turim kelias dienas poilsį, mes pradėsime judėti, nes labai svarbu tai grįžus, nes ta adaptacija, kur čia mes turėjom tą laiką, bet grįžtant atgal į kitą pusę, yra net sunkiau adaptacija, ir čia reikia būti labai atsargiems, kad per tą savaitę, kada grįšime, mes nepaliktume visko. Anksčiau buvo kalbėta, kad pateksime į olimpiadą, įsikurtus ir pasaitis gali prisimti tą komandą. Štai kaip jūs darome? Matysime. Mes taip, kaip aš kalbėjau, taip ir bus. Pažiūrėsim. Vėlgi aš labai norėčiau ir, kaip pasakyti, iš vienos pusės teisinga būtų vežtis tie, kurie iškovojo. Bet iš kitos pusės, aš manau, jeigu yra galimybė kažkaip sustiprinti, mes galim būti stipresniais, mes turime atsižvelgti tai. Čia klausimas yra apie Lietuvos komandą, reprezentacinį Lietuvos komandą, Lietuvos vardą. Tai aš manau, kad supras, bet kol kas matysim taip, aš nenoriu nieko komentuoti. Kol kas yra šitie 12, grįšime, matysime, kaip Renaldas jaučiasi, kaip Simas jaučiasi. Vis tiek stovykloje, aš manau, mes turėsim šiek tiek daugiau žmonių. Treneri, kaip minėjot, fizinės formos pikų prasme, tai nelabai gerai tas turnyras, bet kažkokia nugalėtojų patirtį gavot, ar ne? Suprantate, kaip aš galvojau, taip atsitiko, matote, vos ne, kaip čia pavadinti, Pietų Amerikos turnyras, atviras čempionatas gavosi, ne plus kelias Europos komandos ir Afrikos. Be jokios abejonės netimat to fakto, kad tos komandos, jos yra stiprios, jos turi talento. Pažiūrėkite, bet kurioje ten yra gerų žaidėjų žaidžiančių aukščiausiam lygyje, NBA, Europoje ir kitose.
Bet dar vieną pranašumą, aš manau, aš nežinau, kaip ten jie sezonas baigėsi jiems, bet jie turėjo kas Pan Ameriką, ten Pietų Amerikos žaidynės, kurie gavo kaip kažkokį tai nu, pasiruošimo varžybas, tam tikras tu žaidė. Tai daugelis Europų komandų suvažiavo vos ne paskutiniam ten savaitėm žaidėjų. Kaip pasakyti, ir mums mes neišimtis, ir Graikija, ir Makedonijos pagrindiniai prisijungė paskutiniu momentu. Ir šito gal kažkiek tai gal ir trūko. Turiu pasakyti, nenoriu kalbėti apie teisėjavimą nieko ir sakyti, bet teisėjavimas, taisyklių traktavimas daug kur skiriasi nei Europoje. Europoje čia mes turėjo bent šitą komandą ir kitos, kur žaidėm žingsnį, turėjo būti turbūt 2-3 kartus daugiau negu esu šių. Toliau, bet yra taip, kad čia niekam nepaaiškins. Čia reikia surasti būdų, kaip prisitaikyti prie tokių sąlygų ir išeiti nugalėti, ką mes nepadarėme. Ne, galima sakyti, kad 2019 metų čempionatas Lietuva yra ištaisytas? Nežinau, ką mes galime ištaisyti, tas kuris buvo. Čia jau jūs paskelbsite tą klausimą, ten kai savo portalėje bus ištaisytas ar ne, na ir atsakinės. Čia yra kitas turnyras. Treneri niekad nebuvo olimpinėse žaidynėse, ar ne? Nu, jau dalis didelis dabar. Jums mane. Kaip, ką reiškia jums tos olimpinės žaidynės? Nu, supraskite, dabar man jausmas vienintelis. Aš esu labai laimingas, dėl kad ta įtampa, ta atsakomybė, kad pateksim ar nepateksim mūsų lūgo. Tai vienintelis dalykas, džiaugiuosi taip, kad mes įvykdėm tai savo tikslus, mes patekom. Antras, turbūt visi, taip pat ir jūs, aš džiaugiuosi, kad mes greit važiuosim namo ir aš pamatysiu saviškas. O po to jau galbūt aš ten kažką suprasiu. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū. Pergal. Tony Sports. Viskas krepšiniui.